Ačiū labai malonu grįžti. Kaip jautiesi naujoje komandai? Nu kaip, smagu visada man grįžti ten, kur pirmų žingsnių žengiai. Aišku, pergalė nudžiugino, labai gerai jaučiuosi. Ar neskriaudžia komandos draugai? Oi, neskriaudžia kol kas. Jau vyresnis vis tiek, jau nebejaunas, tai klauso vyresnių kol kas. Kaip pakomentuotum šias dienos varžybas? Kaip pakomentuočiau? Gerai šiaip, nežinau. Komanda, nežinau, buvo toks didelis tempas iš tikrųjų visas varžybas. Nu kažkaip pasiteisino, mūsų gal suolelis ilgesnis buvo, nes treneris taip kaitaliojo tuos žaidėjus ir nežinau, kažkaip viskas gerai išėjo, ačiū Dievui. Aišku, man asmeniškai pirmos varžybos dar toks kosmosas biški, nieko apsiprasi. Salės temperatūra buvo -12, tai netitinkantį nuostatų, bet ar pasijautė šaltis? Be abejo, man tai iš vis, aš grįžau, kur buvo 20 laipsnių, tai kvepuoju, tai šis kvepavimas kitas iškart uždūsti, taip, nu, šiaip tikrai yra skirtumas, man tai kol kas toks šokas lengvas buvo, bet nu ką, prisitaikai pirmin. Kiek manai, kiek to laiko prireiks, kad įgautum pilną savo formą? Kiek laiko? Nu, manau, dar porą savaičių reikės, nes šiandien tai sakau, dar aš derinių net visų, nežinau, porą ten judesėlių, tokių ten prieš varžybas, ką treneris parodė. O kad reikės, nu, porą savaičių su komanda pasitreniruoti reikės, manau tikrai. O kaip vertini savo debiutą? Debiutas? Nu, ką, visada gali būti geriau, aišku, bet, nu, normaliai viskas, normaliai, stengiuosi, kaip tai galėjau padėti. Nu, nežinau, kaip išėjo ne man vertinti, jeigu va, Hebra sako ar treneris. Sakyk, Gintarai, kokią nuostatą važiavote varžybas, nes nuo Lietuvos komandai jūsų priešingai turnyre netekė paskutinį ir neturintis dar nei vienos pergalės iš 7. Tai mes iš karto tik apie pergalę galvojom, aišku, nusiteikimas buvo geras, nebuvo atsipalaidavimo. Iš karto nuo pradžių įgyjom tą tokią persvarą, aišku, jinai taip biški kaip duobė, tai didesnė, tai mažesnė buvo, bet viskas išėjo gerai, bet tik komanda tai tik apie pergalę galvoja. Tu dar nematėjai Techaso komandos ir galių, bet jūs pamatysi sekančiose varžybose, ką galėtum jiems pasakyti? Ką galėčiau pasakyti, o Jėzus, visada palaikyti savo komandą mylimą, labai smagu, ypač kai aš iš to pačio dar miesto, tai Panevėžio kaip visada, Panevėžys girdėjau, kaip ten reikauja. Per ištraukas, kai mačiau. Smagu. Sėkmės jam, jeigu palaiko komandėlę savo miesto.